Sveiki visi, šiandieną mes žaisime Holivudą! Klajapėra! Negerai, reikia normaliai, dabar taip pasakom, ką mes šiandien žaidėm ir tai jau girdėt kruč. Mes žaidėm labai nedaug, bet čia kažkur... mėnesių! Jo, mes truputį kitą mapą žaidėm labai nedaug ja. Ir tai yra pakankamai sunkus gėjimas, kaip mes tau pastebėjom ir dabar kepsas. Jisai... aфиgenai linksmas žaidimukas, bet tai žinokit, čia... Čia... skilutė! Ir dabar jis yra taipogi free... Jis yra free and steam, o kepsas mėgsta skilutės ir visada jas pirmas įlenda, nežinau. MK gavau! MK gavau! Tai? Tu su MK? Žiūrėk. Tu koks tu mentos! Ten einam siaus. Aš beisbolo karošė, šūdas sumaniau. Seni, ateik. Matai čia kas nukrytė? Švirkštas, kurie aš... Ne, ateik čia. Matai kas nukrytė, pasilenk paimti. Na, muilas! Ne, bet mes nekalėjime, tu šiaip mentas esi, taip tarp mentų garbės reikalas yra, žinau. Garbės reikalas, išpė. Ne, bowlingus, taip noriu pažiūrėti. Suka, kaip peršikau tave, saik tu savo, tu nesveikai. Nu, ne. Taigi aš nesu baisus toks žmogus. O, esi kas ten? Žiauriai, nesimpatiškas ir baisus. Gerai, there's Hatch, something strange about Dr. Purnelis. Apie Dr. There's something... skrandžia. palauk, gerai, išjungiam. Oh, fuck off. Kodėl čia tokie judesiai staigus? Tai va, kepsai okay. Čia. Lendame pro šitas duris ir čia mes, ką matome, gal kas nieko nematome, bet tai turbūt pamatysime, ne? O, palauk biškį, minutėlę. Kodėl būtent dabar, kai kažkas ateina, kažkokie zombiai? Aš tavo specialiai palieku, koj. Jo, specialiai, visada tu specialiai. Žodžiu, gerai, gal jisai čia fakas tavo, aš truputį... Nu čia neturėjau taip peršykti, jis atsitrenkė su galvą į sieną. Grįžau. Gerai, labai gerai, kad tu grįžai muškų. Nes... Tave dar nepasakiau, kad mes su Caps ilgai nekėlėm kartu. Ne, žaidėm žaidimų kartu. Nes jisai buvo ne prie kompo, jo kompas buvo sugedęs. Ir aš jam, kad turiu irgi taipogi, mes esame labai panašūs dabar. The fire doors are sealed shut. Ką daryti? Nieko ne. Įdomu. Kas jam yra? Kas šitoms durims yra? The fire... Einam čia, grįžk atgal. Ai, žinau, taigi buvo kitas duris. Palauk manęs. Čia va. Tai jau minėjau, kad čia tas žaidimas yra free. Dead. Oi, tu savo, išsigandau tago kažkas. O, kulk, ai. Yra dekanas? Ne. Palauk, grįžk atgal, kad nėra dar laipės į viršų žu. Kas yra? Please wait until this... Tai tokie soundai pakankamai creepy yra šitam žaidime, ne? Nu, toks nemalonus garselis, karoči. Aha. Ja, palaudok man pirmamai, tai aš filmuoju. Doors won't budge. Točni, kad... Točni, jokios durys neveikia. Kaip tu ten prasismulkiai į tą vietą? Insismulkiau aš tenai. Pirštas! Kas? Švirkštas. Nu tai reikia, reikia dabar varijausia į dešinę. Švirkštas! Nu gip, karoči. Neturiu tau žodžių. O, ar kamera tikrai tiesi stovė? Turbūt kada apie. O, čia kažkur įėjimas. Jo, čia duris. Please wait until everyone is ready. O, ok. We go here. We do that. We go here. We both are ready. Nu, tai... Ready, steady, go! Kepsai dar klausė žiūrovą ir jau pasitaisy savo ausinės. Pamatysit, kad su... Nu, ateik čia greičiau! Mane išmetė. Ne, tau tiesiog laudina lietai. Iškirtai. O kur mano greitai? Šitiem degtukai iš galvos lenda. Pažiūrėk, degtukas kažkas. Ai, ne degtukas, o dantų krapštukas. Siera. Dantų krapštukas. Siera iš ausų randa. O, liftas, uždaryta. Liftas yra pakankamai uždarytas. Liftas atskliovis. Kažkas laša ten, bet čia tiek daug tago. Jo, čia tiek pritaginta. Čia nieko nėra, plemu kokį... O, radau ginklą, dar geresnį. Tamsu iš tikrųjų čia yra. OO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 
žmogus. Kur? Nežinau kur.
čia va. Paliktas po pamokų buvo. O, žiūrėk, radau kulką, ačiū dievui. Bet picked up box of shells kažkokie. Čia turbūt ne tam šautuvai yra, nes man kulko kaip ir nepadaugėjo. O dar padaugėjo kulko. Jo, parbuomu nepajėmės net. Nu kad čia tuščia, o kažkokia širdelė, kepsa. Aš kai ką radau, ateik čia. Galėjai tu gal. Jo, ateik čia. Ne čia. Koks tu greitas. Va, ginklą radau. Kad realybėj būtum toks greitas. Gerai, paėmėm, ačiū. Ja, kodėl aš nepasiėmėm, jei galima porą vokyti. Eik tu kiek. Kui sakėtum. Aš kažką mačiau ką tik. Einam laiptis. Einam net. Arba jolo, va čia va, jo. Vapščia neinam nieko. Aš bijau. Asilo, beretė. Nu kepsi, virsiu. Gerai, yra. Man tai kulkos baigės. Aš virštę susileidžiu. Galėsiu išmest to ginklą, bet palauk, pirmą savo į vieną dabar duriu. Švirkštą, jau įsidariau švirkštą ir einam. Nestabdyk čia game'o. Tu šūdas. Nu, du dražiau karočių. Visai jie tokia nesikėtė. Iš padvalo pabėgė. Bėg, seni, kur tu esi? Kas? Girdi? Ką? Ten ta šiva kažkur su varna. Labai rimtai? Jo. Čia tik žaiboja, einam čia. O, yra, guli. Jau tikėjausi, jie čia su kirviai savo tai stovi ir mus bando jie pro visus galus pakankamai. Malonu girdėti tave, kai tave per visus galus. Nu, ne tave, tai ne mane, o mus. Aha. Gerai, kepsai. Buvo šiek tiek tokių nesklandumų, nes mamukas mano atbėgo į kambarį. Gerai, bet girdžiu tą pjūklą. Gerai, iš kur mes atėjom? Pala, gal turi daugiau. We need... No. Ne, einam į viršų. Kur tu esi? Doktor Kepsas, jis jie. Gerai, einam į viršų. Klausykis, kažkur varna dirba. Varna? AAAAAA! Nu, šūdo gabalė, tu valink iš jau. Dar vienas. Atbėga, tikrai atbėga. O, ateik į šitą kambarį. Ne, čia ne, kepsai. Pala, ateik čia. Mums reikia ant tiesiosios, kur daugiausia vietos. Man reikia pasimti šautuvą, kur yra kulto. Bėgsim čia, ateik čia, seni. Ne, tik yra pistoletė, aš tavęs nematau, kepsai, prašau, ateik pas mane, aš esu dabar peršykęs, va tu. Čia neinam, čia uždara, seni. Ai, ne uždara, gerai, pala. Kavami. Kur jisai yra? Tu turi ku... Va, matau jį. Žiūrėk, va čia va. Pydaras! Eik tu savo! Ir tave nužudė. Seni, jo. Eik tu savo. Bet čia šiaip yra žiauris. Užvertė mus karočią varniką. Intro žemumį petoką. Jo, tai gerai, daisim iki šitos vietos ir vėl atstabdysim. Gerai, žiūrovai. Susitarėm. Taigi, mes ką tik jį nužudėm, žinot iš kelinto karto, netgi iš trečio, tris kartus dar sugebėjom mirti. Jo, ir čia jisai buvo, bet aš neturiu jokio, tik tais pistoletą vieną. O, bet radau MK kaip man... Duris susidarė, duris atidėjo. AAAAAAA! What the fuck? Pala, reikia susidėti equip, ir aš miriau, eik tu savo, čia tai buvo žiaurus. Viskas, turiu dvi kulkas. Tu jį nušausi tą lopą? Tu šaudysiu iš. Gerai, jam dvi kirtau. Nu, o, maladėts, nušovėm šitą velniugą. Ir aš einu į tą kambarį, kur yra MK. MK'os čia nėra, todėl mes statame žaidimą. Bėgam kartu, bėg. Taip, aš pasiemu MK, kaip, įkrito. Nu, lama, tai kokie čia baisus? Normaliai čia, aš tai viršui dar liko. Ne, aš tenai kampe topėjau. Yeah, what the fuck, what can we do now? Čia reikėjo vienam tik kuris turbūt. Oba, nu va, matai. Žiūrėk, paspausk vidurinį tą ratuką. O, gerai, senai, va čia tai gerą parodyk. Nu gerai, mes čia kaip ir buvom, atrodo, ne, nes mes vėl į pirmą aukštą įkritom. Oh, what the fuck. Be
Bet žinok, neturiu kulkų. Bet žinok, kulkų ir aš nebeturiu. Nei kiek, nei vienos. Nu, pora dar yra. Nu, šiaip. Lipam į viršų? Ne, kaip tik, man atrodo, mum reikėjo... Aš tai į viršų dar lipu. Patį viršų? Jo. Okei. Daktaras Kepsas sako, daktaras Kepsas... Keypad'o mum reikia. Gerai, keypad'as bus, tu atsirat to. Tu randame keypad'ą. Keypad'ą, lol. Ne, čia kai žinai, iPad'ą su iPad'u atrakinsim. O, per grotas einam. O, šūdas, iš tavęs. Už manęs? Nužudė? Nušovai? Turi dar kulko? Ką tik pasiėmė kulko? Jo. Aš pistoletę neturiu nei vienos kulkos. Nu nieko pakapastu savo bananą. Lock the door. We need a keypad. Nerandame jokio bet Yes. Bet mes... Nu nieko, rašim tuoj, kreukliai gali būti. Ne, kreukliai nėra. Mums reikia non-stopinti karočią, ne? Mes įsistosim čia jau daugiau privesti, kai. Nu, dobrų dėlį. Aš tai nesustoju. Nu, aš irgi ne, bet aš šokinėjau ir ieškau raktėlių. Raktėlių? Raktėlių. Raktėlių. Porą nukulkom, tai man visai pras. Bet šels. At kur randė ant žemės? Ai, tau tinka šels. Tai ką man dabar daryt? Paimk ir pa... Pasmalk... Bairiukas LP. Šitai, balkoną. Tik, va, žiūrėk. Aš va, flashlight. Je, aš čia nenoriu lip. Nu, kodėl taip jūs elgėti? O, žiūrėk, vedau dar kulkų. Palauk, kokios čia kulkos? Čia tau. Gavai? Jo. Door is smashed in one punch. Ne šitas bet... Jo, va šitam ginklui tinka. Vienčikui, tipo. Va čia va, yra langas dar vienas. Tavei, gal va, trenksiu tuoj va ir nusiraminsi. E, nu kur tu? Nu asilas, vėl miriau. Ne, nekenčiu aš tavęs. Kur tu esi? Dar nemiriau, bet jau man gaga. Nu va, dar nemiriau, bet jau... Oi, tu, aš irgi žinau... Tu visą laiką čia sėdėjai ir... Kur tu esi? Ne, aš be gyvybių, vapšė. Nu va, dabar su gyvybėm. O, pasisėdėjai. Ne, aš tenai buvau, jo. Nedraugiškas. Mes labai draugiški. Kur einam? O, žiūrėk, išėjimas. O, man stamina pasibėjo. O, šūdas. Išėjimas. O, šit. Tai gal sakyčiau, kad... Pro šitą nuostabą išėjimą... Aina pirmas daktaras Kepsis. Pak ne, tai ne. Daktaras Kepsas, kur tik nuėna, ten jiem nepasisega. Jo, nu man... Ai, žiūrėk, everyone is ready. Klausyk, tai gal va šitas va duris paliekam jau kitam epizodui? Nemanai? Galim iš dalies. Viso gero tada jums sakau. Viso gero, sako Dr. Keps ir tuo pačiu ankeris.